Begalybės virpesio širdyje sveikinu tave jau gan senokai nedariau laivo, tai štai ir laivas, kuriame tiesiog balsu iš balsių, kur dabar gyvenu, ištransliuosiu savo naujausias žinutes, kad jos būtų patalpintos taip pat į YouTube'ą. Ir sveikinuosi su visais, kas savam laike žiūri šios transliacijos įrašą. Iš tiesų, pastaruoju metu vyksta labai labai nuostabūs stebuklingi dalykai mano gyvenime, kuriais aš nekantrauju pasidalinti, tačiau viskam savas laikas. Ir dabar daugiau dalinuosi tokiom žinutėm susijusiam su nušvitimu, kadangi dabar eina mano naujausias internetinis kursas Nušvitimo kelias, į kurį kviečiu visus, kam jausis aktualu jungtis prie įrašų. Be abejo, yra dar 3 susitikimai, į kuriuos galima taip pat patekti tiems, kas šviežiai dabar žiūrite. Ir taip, ir galbūt perskaitysiu pradžioj porą žinučių, kurios būtent ir yra susijusios su šia nušvitimo tema. Tai štai pirma. Kai per abejingumą nežinai, kas esi, tu esi tuo, kuo tiki save esant. Tačiau kai nebežinai, kas esi per sąmoningas ir nuoširdžias savitiros pastangas, tu save atpažįsti tiesiogiai būnant tuo, kas išties esi, ir tuomet nebegali apsigauti su jokiamis kaukiamis, tačiau gali jomis laisvai naudotis. Viskam reikia esaties, tačiau esačiai nereikia nieko, ir tu esi šit yra esatis. Tad jauskis maksimaliai patogiai ir iš šio būvio leisk savo mėgautis viskuo, kas jame natūraliai pasireiškia. Su visais, kas kiekvienoje situacijoje, ar ji būtų maloninga ar skausminga, verta pasitikrinti, ar ta situacija yra maloninga ar skausminga tavo tikrajai savasčiai. Ir vos tik atpažįsti savasties tyrumą, kurio niekas nepaveikia per visą amžinybę, kiti dalykai tavęs neįsuka į kančios kilpas ir tiesiog lengvai bei darniai prateka. Be abejo, tam reikia įdirbio ir kuo labiau tiesioginio savasties atpažinimo. Ir tam dabar yra šviežias šio laikinį bei lietuvišką mentalitetą atitinkantis internetinis kursas Nušvitimo kelias, kuris po truputį juda link pabaigos, bet jo įrašai visada prieinami, tad norint jungtis, parašyk. Tai štai tokios dar žinutės, kurios eina įkvėptos šito kurso ir be abejo pačiame kurse yra daug daugiau išsamesnių žinučių, kurios yra daugiau susijusios su įvairiausiais priėjimais, įvairiausiais skirtingais priėjimais prie to paties nušvitimo. Su pačia metodika, pačiu vedimu ir be abejo yra labai galingos vedamos meditacijos, savitiros kelionės, pokalbiai ir refleksijos su kitais žmonėm, kurie taip pat labai nuostabiai papildė šią temą savo įžvalgomis, savo patirtimis. Tai iš tiesų labai labai džiaugiuosi dėl šio kurso. Jisai jaučiasi tobulam susilygiavime, vat tas vedimas irgi taip eina, kaip atrodo, aš visą laiką norėjau, kad
tai tekėtų visiškai laisvai, visiškai natūraliai ir tiksliai. Tai štai. O dabar dar perskaitysiu kitokio pobūdžio žinutės, kuriomis taip pat dalinausi pastaruoju metu ir kurios neša užuominą apie sekančią temą, kurią aš plačiau dalinsiuos po šito nušvitimo kurso laikotarpio. Tai tuoj sekundį įeisiu į savo puslapį, nes ten esu tas žinutės kartu sudėjęs. Ir taip pat vėlgi primenu, kaip visada, jog dauguma mano tekstinių žinučių eina į budimokanalas.lt skilti blogas, kur galite tiesiog pasiskaityti. O dabar aš tiesiog jas ištransliuosiu su savo gyvu balsu, kuris taip pat neša tam tikrą budinančią, gydančią vibraciją. Ir taip, ir šie tekstai, kuriuos aš sudėjau į vieną tokį postą, vadinasi, įsijausk bei stabilizuoki savo tikrajame meilės kelyje. Tad kviečiu dabar būti pilnai dėmesinga, kiek įmanoma atverti savo širdį, nes šitos žinutės būtent ir yra tam, kad sužadinti, pamaitinti, atgaivinti, įkvėpti tavo širdį, judėti savo tikruoju meilės keliu. Ir štai žinutės. Tikra meilė nemato kliūčių ir yra nesustabdoma. Tad jei matai ribas ir jautiesi užstrigusi, tikra meilė tavyje dar nėra sužadinta. Tačiau, kad ją sužadinti, turi pradėti ją puoselėti nuo mažiausių pasirinkimų, kurie neša daugiausiai meilės iš visų kitų, kurie yra tavo akiratyje. Gyvenimas pastoviai maišo pasirinkimų bei likimo kortas, tačiau tu gali įprasti matyti, jog visados yra korta, kuri veda į vis daugiau meilės ir kuri taip pat siejasi su tarnyste, gerumu, nuoširdžiu atvirumu, komunikacija, džiaugsmu, aistra, įkvėpimu, kūrybingumu, žaismingumu, tikėjimu, pasitikėjimu, drąsa, atsidavimu ir panašiai. Tad sekant šią auksinę meilės gyslą, tu atrasi vis labiau ir labiau įkvepiančių šios meilės atspindžių, kol išties ši meilė tave taip persmelks, jog daugiau nebegalėsi jos nuo savęs atskirti. Ir tada aiškiai žinosi, kad tu visada ir buvai ši beribė meilė savo susikurtame nuotykyje. Dar vienas labai aktualus patarimas judant per šį virsmą – tai sąmoninga priežiūra, nes kad aiškiai matyti pasirinkimą, kuris yra išties tyriausiai mylintis, tu turi palaikyti tyrą neutralų stebėjimą ir nepaskęsti dalinėse meilės išraiškose. Ta sekanti žinutė. Aš esu lygų kelias tiesa ir gyvenimas. Išbandantis pasirinkimai bei abejonės pasireiškia tam, kad vis šviežiai pažintum savo tikrąjį kelią ir įkvėptum save jam atsiduoti. Tad kad ir ką siūlytų sąlygotos vidinės ar išorinės mintis, savo esaties tyrume tu tiesiogiai žinai teisingiausią kelią, kuris taip pat natūraliai yra harmonijoje su viskuo. Net jei tau ar kitiems tai iškelia savų iššūkių, nes tu taip pat intuityviai žinai, jog jie yra dėl geriausio.
Visi giliai viduje tai žino, bet klausimas, kiek leidžia tai pripažinti bei tam atsiduoti. Ir kada atsiduodi vėl ir vėl per vis skirtingus gyvenimo kontekstus, tu sugrįžti savo natūralią tėkmę, kuri teka lengvai ir džiaugsmingai. Tuo tarpu gyvenimiškos situacijos gali tapti ir sudėtingesnės, tačiau tavo natūrali tėkmė visada suteikia viską, ko reikia tobuloje sinchronizacijoje. Tad vėlgi, raktas į visą tai yra leidimas įsijausti į savasties tyrumą ir pripažinti save apgaulės, per kurias save nuo to dangstai. Ir vėl sekantis. Už visų dirbtinių strategijų gyvenimui slypi tavo natūralus gyvenimo kelias. Ir jį atradus bei jam atsidavus, svarbu būdrauti, kad jo inertiškai nepaverstumi dar vieną dirbtinį dalyką. Šis kelias yra gyvas ir beribis. Jo nereikia bandyti savintis ar sukontroliuoti, nes jis ir taip amžinai tavo. Tad tai ir esi tu, ir tau tai reik peržengti tapatinimąsi su idėjomis apie save. Pažinus tikrąjį save, pažįsti ir savo tikrąjį širdies kelią. Ir toliau judant šiuo keliu, greičiausiai pamatysi, jog abejingos mintys vis dar pas tave ateina kaip pasiūlymai, kurie išbando tavo ištikimybę savo nuoširdžiausiai tiesai. Nepamesk šios tiesos iš savo akiračio ir net pametus vėl sugrįžk, kol taip gerai įsijausi savo tiesos kelią, kad tiesiog nebematysi prasmės skirti dėmesio pasiūlymams, kurie nedėra su tavo keliu. Tad pasirinkimas visada lieka. Bet tu įpranti kiekvienu momentu rinktis pilnai sąmoningai ir tai jaučiasi kaip natūrali tėkmė. Tuo tarpu negatyvi sutraukianti energija nėra paneigiama, ji tiesiog integruojama į tavo natūralią tėkmę, kaip kvepavime. Ir paskutinė trumputė žinutė. Kad ir kas bebūtų, lik ištikimas ištikima mistiškam ir magiškam momento šviežumui, bei tiram vedimui išeinančiam iš jo. Nušvitęs gyvenimas tai gyvenimas nežinomybėje ir gyvame žinojime. Toks gyvenimas yra nepriekaištingoje sinchronizacijoje, per kurią stebuklingai realizuojasi mūsų giliausi troškimai. Išties, tai natūrali mūsų būsena, prie kurios turime naujai priprasti, nes buvome įpratę tapatinti su dirbtinėmis įsitikinimų matricomis. Tai štai. Tokios žinutės. Ir be abejo, apie jas galima be galo plėstis, bet aš jaučiu, kad šitos žinutės tiesiog labai labai papildė tą patį paprastą nurodymą į tavo paties širdį, tavo paties įkvėpimą. Tad visa esmė yra taip, atsiduoti savo tikros meilės keliui ir tada tu turėsi patį nuostabiausią šio gyvenimo patyrimą, koks tik yra įmanomas. Jo, esmė visada paprasta, tačiau yra daug priėjimų, vėlgi daug skirtingų gyvenimo kontekstų, iššūkių. Ir su visais šitais dalykais aš taip pat galiu tave asistuoti, įkvėpti savo asmeninėse konsultacijose. Tad irgi jeigu kažkada pajausi rezonansą ar jauti dabar, tai drąsiai kreipkis ir tai bus pati geriausia investicija į save.
Ir iš tiesų taip, šitame amžiuje tas vis labiau ir labiau dabar išryškėja, jog taip, jog visa vertė slypi tavyje. Visa gerovė slypi tavyje. Tu esi savo gerovės šaltinis. Ir tos visos dirbtinės įsitikinimų matricos, kur tu bandai susikurti gerovę per išorę, per manipuliaciją, per sunkias pastangas, vat tą asmeninę valią, su kuria lyg bandai pabėgti kuo toliau nuo kažkokių nemalonių jausmų ar juos kažkaip nukonkuruoti. Tai visi šitie dalykai, visos šitos strategijos tiesiog griūna ant savo pačių svorio. Tai irgi, jeigu jauti tą svorį, jeigu jauti tą nuovargį, jeigu netgi jauti tą didelę negatyvumo trauką, tai iš tikrųjų kelias su mažiausiu pasipriešinimu tai transformuoti, tai nėra vėlgi per savo asmeninę valią bandyti tai įveikti, bet labiau per pasidavimą. Ir kada tu pasiduodi tiems jausmams, nuo kurių bėgi ar su kuriais kovoji, jie tave prives prie pamatinių žaizdų, vidinių žaizdų, įsitikinimų, kuriuos įsisąmoninant, jie natūraliai transformuojasi ir tos žaizdos išgyja ir atskleidžia tą tavo giliausią širdies tiesą, kuri visada jaučiasi nuostabiai, puikiai, gerai. Ir taip, ir tai yra vientisa tėkmė. Todėl pasiduok savo natūraliai tėkmei. Pasitikėk procesu, pasitikėk šituo virsmu, ypatingai tais sunkiausiais, tamsiausiais momentais. Ir taip, ir aš taip pat esu čia tavo giliausios tiesos pusėje, tavo tikros laisvės ir laimės pusėje. Visada prieinamas įvairiausiais skirtingais būdais. Bet štai. Jaučiu tiek tada šiam kartui. Ir taip, ir dar labai, labai, labai daug nuostabių dovanų yra pakeliui. Jo, iš tikrųjų vis labiau ir labiau jaučiu tą belaikiškumą. Kaip viskas jau yra tobulai realizuota ir kiek daug gėrio yra prieš akį. Ir tada atrodo toks patyrimas, kad per šitą kūną, per šitą laiką, per šitą erdvę, per šitą pasaulį tiesiog vyksta susilygiavimas su tuo. Ir be abejo, tame procese ir slypi prasmė mėgautis tuo pačiu atsiskleidimo procesu, tos nuostabios beribės tobulybės, kurie visada čia atsiskleidimu. Tad vėlgi su pačiu nuoširdžiausiu ekstazės virpesių, sakau iki.